Mano tema yra Marenas Mersenas ir optikos tyrimai XVII amžiuje. Ir aš pranešime pristatysiu šią asmenybę bei jo atstovavimą vienuolyje, kuriai jisai priklausė. Taigi, Marenas Mersenas buvo elgetaujančiųjų vienuolių ordino vadinamųjų minimų vienuolis, kunigas, filosofas, teologas, matematikas. Jo susidomėjimas optika buvo tiesiogiai sąlygotas priklausymo minimų ordinui, kuris XVII amžiaus mokslo revoliucijoje išgyveno aukso amžių. Taigi dabar trumpai pristatysiu šį ordiną. Pats ordinas latiniškai vadinasi Ordo Minimorum ir jį verčiu kaip mažiausiai broliai arba minimai pagal jų autentišką pavadinimą. Iki šiol šis ordinas buvo mažai tyrinėtas, kadangi mokslinės literatūros apie jį nėra gausu. Ir medžiagoje, kurią tyrinėju, ordinas labai dažnai yra painiojamas su Ordo Fratrum Minorum, tai pranciškonų mažesniųjų brolių ordinų, turinčių iš viso tris šakas, tai mažesnieji broliai observantai, mažesnieji broliai konventualai ir kapucinai. Nė viena iš šių šakų Ordo Minimorum negalima priskirti. Nors tiek minimų, tiek pranciškonų ordinai priklauso elgetaujančių vienuolių tipui, tačiau skiriasi tiek jų įkūrėjų gyvenimo būdas, tiek konstitucija ir regula. Apie nepakankamą šios vienuolijos ištirtumą liudija jau tai, kad minimų pavadinimas beveik visiškai nefigūruoja lietuviškoje mokslinėje literatūroje ir tai, kad jis yra klaidingai sutapatinamas su pranciškonų šaka. Pavyzdžiui, visuotinėje lietuvių enciklopedijoje minimų arba mažiausiųjų brolių vienuolijai priklausęs Mersenas klaidingai pristatomas kaip pranciškonų minoritų vienuolis, o tai nėra Ordo Minimorum atitikmuo. Pagal vedinį iš lotyniškojo termino tai veikiausiai būtų minimoritas, tačiau būtų teisingiau pasilikti prie itališko arba prancūziško minimų varianto. Taipogi ir Jurgio Baltrušaičio knygos Anamorfozės iškreiptos perspektyvos lietuviškame vertime randame vertimo klaidą, kad Mersenas priklausė mažesniųjų brolių vienuolijai, o tai nėra tikslu, kadangi iš tikrųjų Mersenas buvo į Prancūziją iš Italijos atkeliavusių minimų vienuolijos narys. Taigi tokie netitikimai verčia kiek išsamiau pristatyti šios vienuolijos istoriją. Iš šio elgetaujančio mažiausiųjų brolių ordino įkūrėjas yra šventasis Pranciškus Paulietis. Iš pradžių ordinas buvo vadinamas šventojo Pranciškus Asižiečio eremitų atsiskyrėlių vienuolyje. Vėliau pradėtas imtas vadinti minimais. Tai yra katalikų vienuolių ordinas įkurtas pagal popiežiaus teisę. Šiam ordinui būdinga atgaila, išgyvenama laikantis griežtos askezės, ypač ketvirtojo įžado pasninko, broliai ypač atsidavę pamokslavimui ir sutaikinimo sakramentui. Šio ordino įkūrėjas Pranciškus Paulietis gimė Kalabrijos Paoloje, Italijoje, norėdamas atrasti savo pašaukimą, iškeliavo į piligriminę kelionę į Romą ir Asyžių, kelionėje užklydo į kalnuose buvusį atsiskyrėlių eremą, stipriai paveiktas jų gyvenimo, grįžęs tapo atsiskyrėliu netoli savo namų esančiame miške, kur atgilavo ir apsimarino. 1452 metais Pauloje prie prisijungė būrelis pasiekėjų, buvo pastatyta koplyčia ir kelios celės, susibūrusi nedidelė remitų bendruomenė, kuriai Pranciškus nustatė labai griežtą pasninkų ir atgilos gyvenimo būdą, tapo mažiausiųjų brolių arba, kaip jau minėjau, minimų ordino pagrindu. Jų pavadinimas buvo susijęs su tuo, kad Pranciškus Paulietis norėjo, kad tai būtų mažiausiųjų iš visų mažiausiųjų vienuolyje. Taigi jo mokinių skaičius pamažu didėjo, jis gavo leidimą pastatyti vienuolyną ir bažnyčią, o popiežius Sikstas IV leido Pranciškui Pauliečiui parašyti savo bendruomenės regulą ir tiesiog pavadino šį ordiną minimais. Taigi dabar perinant prie vieno iškiliausių minimų ordino vienuolių,
kuris jau gyveno 17 amžiuje, 16-17 amžiaus sandūroje, tai Mareno Merseno. Tai kaip minėjau, jis buvo filosofas ir dvasininkas bei matematikas. Jis geriausiai yra žinomas kaip 17 amžiaus mokslo renesanso skatintojas, o jo celė vienuolyne Paryžyje tapo viena iš Europos intelektualinių centrų. Jis įsteigė akademiją Parisiensis, kuri vėliau tapo Paryžiaus mokslo akademijos prototipu. Mokslus Marenas Mersenas baigė jėzuitų kolegijoje, po to važiavo į Paryžių ir studijavo. Ir važiuodamas atrado Paryžiuje minimų vienuolyną ir susižavėjęs minimų vienuoliais jų gyvenimo būdu 1611 metais įstojo į ordiną ir baigė noviciatą Nižono vienuolyne. Netrukus Marenas Mersenas pradėjo studijuoti vienuolyno bibliotekos traktatus ir pats pasinėrė į matematinės problemas. Per kelerius metus savo kuklę celę Paryžiaus vienuolyne pavertė vienu dinamiškiausių mokslo ir technologijų centrų Europoje. Buvo sukaupęs didelę optinių prietaisų instrumentų kolekciją, pas jį važiuodavo intelektualai ir mokslininkai iš visos Europos. Šalia fizikos ir matematikos Mersenas itin domėjosi optika. Jo traktatuose pateikiama naujausia optikos mokslo pasiekimų sintezė. Taip pat buvo pasiūlyta revoliucinė parabolinio veidrodinio teleskopo koncepcija. Tačiau šie darbai buvo paskelbti tik po jo mirties. Ir kaip taipogi pasakytina ir tai, kad Marenas Mersenas domėjasi ir muzika, ir netgi jo traktate, kuris skirtas muzikai, ir buvo rašoma apie teleskopus, taigi muzika ir optika jis nagrinėjo, galima sakyti, lygiai grečiai. Artimas Merseno bičiulis buvo racionalizmo filosofas René Descartes. Jiedu palaikydavo ryšius per susirašinėjimus. O pats Mersenas buvo Dekarto mokslinių ir filosofinių idėjų tarpininkas kitiems mokslininkams. Į vienuolyną atnešdavo jo veikalų, o pačiam Dekartui perduodavo brolių parašytų veikalų, tarp kurių buvo ir traktatai apie optiką. Taigi, Merseno indėlis į optikos istoriją buvo labai svarbus. Kiti minimų vienuoliai, kuriems priklausė tokie matematikai ir fizikai kaip Emanuelis Menjanas, Žanas François Niceronas, taipogi bendradarbiavo su Mersenu ir jie kartu kūrė optinius traktatus, dalinosi idėjomis. Pavyzdžiui, Niceronas optiką nagrinėjo geometriniais principais, geometrinėse tyrinėjimuose pasitelkė kūgių teoriją. Taip pat Niceronas minimų vienuolynuose Paryžiuje ir Romoje kartu su vienuoliu Menjanu kūrė anamorfinius piešinius, optinių iliuzijų freskas, kurios taip pat buvo paremtos jų tyrinėjimais optikos srityje. Taip pat perspektyva ir anamorfozė labiausiai domino šiuos vienuolius ir jie pasitelkė šias dvi optikos rušis savo vienuolijų freskoms kurti ir taipogi pasitelkė veidrodžius, kūrė ir tokias patobulintas anamorfozės cilindrinės, veidrodinės ir panašiai. Taigi, mano aptartis vienuolių minimo ordinas buvo labai svarbus optikos srityje ir galima sakyti, kad 17 amžiuje jie buvo vieni tų katalizatorių, kurie
pagreitino optikos išradimus ir na, netgi leido kitiems Europos mokslininkams susipažinti su tokių tyrinėtojų, kaip pavyzdžiui, Dekarto idėjos filosofijoje ir panašiai. Tai čia baigsiu ir labai ačiū uždėmesi.